Jėzus liepė savo mokiniams susodinti žmonės po 50 žmonių tūkstančiai. Ir susodinti kam, kad juos pamaitinti, o mokiniai žino, kad turi tik tai 5 duonos kepalėlius ir 2 žuvis. Įdomu, ką jie galvoja, sodindami žmonės. Kaip išsisuks visoje toje situacijoje. Jėzus paliepia daryti tai, kas neįmanoma. Ir negana to, jisai dar net sukelia įtampą. Mėgindamas Pilypą klausia, kur mes pirksime maisto, kad pamaitinti visus tuos žmonės. Viešpats išbando, išmėgina mūsų pasitikėjimą juo. Ir galim įsivaizduoti, kad panašiai jautėsi Nojus, kai Dievas prašė jį statyti laivą vidurį dykumos. Arba Abraomas, kai Dievas pašaukė jį palikti savo kraštą, eiti kažkur į nežinomybę, į tolimą šalį. Ar net paskui paaukoti jo sūnų. Panašiai pasimetęs, ko gero jautėsi ir Mozė, kai jį pabėgėlį žmogžudį, Dievas pašaukė prie krūmo eiti išgelbėti Izraelį iš Egipto. Panašiai jautėsi Jona, kai jį siuntė į Ninivę Dievas skelbti Dievo bausmės teismo Ninevės gyventojams. Sakė, aš silpnas, aš nieko negaliu, kaip aš skelbsiu jiem. Arba pranašas Elijas, didžiausias iš pranašų, net jisai. Kiek laiko praleido dykumoj, slėpdamasis, bijodamas, kad Jezabelė jo nenužudytų. Net Jonas Krikštytojas nebuvo didesnio gimusio iš moters. Net jisai, kai Jėzus liepė jam jį pakrikšti, sako, viešpatė, kaip tai, kaip aš tave krikštysiu, aš turėčiau būti tavo pakrikštytas. Dievas išmėgina, išmėgina kiekvieną žmogų. Kiekvienas mes turim tokių situacijų. Ir tos situacijos yra galimybė mums dar labiau mylėti Dievą, dar labiau juo pasitikėti. Ir viešpats taip pat su tais 5 duonos kepalėliais ir 2 žuvim ir 1000 žmonių mums padeda išgyventą savo stoką, ribotumą, kad mes būtume nuolankus stebuklo bendradarbiai, nuolankus įrankiai. Kad įvyktų stebuklas, reikia nuolankių įrankių. Kad negalvotume, jog tai mūsų nuopelnas, tas stebuklas, tas duonos padauginimas, kad neišpuiktume, kad mokėtume pasitikėti Jėzum bet kokioj situacijoje. Taip pat, kaip įdomu, Jėzus duona, kurią padaugina, dalyja ne pats žmonėm. Jėzus tą duoną padalyja per mokinius. Ir galime įsivaizduoti, kad ta duona mum, pavyzdžiui, krikščionim, pirmiausia, tai yra komunija. Kristaus kūnas. Dievas atėjo į pasaulį Betliejuje. Išvertus reiškia duonos namai. Ir tai vyksta kiekvienose mišiose. Ateina Dievas ant altoriaus. Ir per kunigą per šių dienų mokinius dalyja duona minioms. Taip pat per krikščionį. Kiekvieną krikščionį, kuris karite savanoriauja, kuris yra aktyvus savo kaiminystėje, nebejingas, ne visuomeniai, kas vyksta. Per tą, kuris yra malonus kolegų tarpe, pagelbstintis kitiem, kuris savo giminėje sugeba atleisti, vienyti, taikyti. Per tuos žmonės Dievas irgi duoda duoną kitiem. Ko mes visi labiausiai alkstam? Meilės. Ir per mus Dievas nori tą meilės duoną padalyti kitiem. Jam nėra problemų padauginti jos. Mes skęstam Dievo malonėje, Dievo meilėje. Ir reikia Dievui tik tai bendradarbių, kurie tą duoną išdalytų kitiem. O kaip mes tada reaguojam, ai, koks aš esu, viešpatie, aš nemoku, aš nesugebėsiu, aš turiu tik tai 5 duonos kepalėlius ir 2 žuvis. O tų žmonių tūkstančiai, tai ko tu iš manęs prašai, aš kaip Mozė, kaip Nojus irgi nesugebėsiu. Ir vėl tada tas pats klausimas. Ar tikrai pasitikiu Jėzumi? Ar tikrai pasitikiu Dievu? Šios sekmadienio evangelija tikrai te įkvepia mus, kaip tie mokiniai, jie klusnus Jėzaus paliepimus, susodint žmonės po 50. Ką tai simbolizuoja irgi? Parapijas, bendruomenės, organizacijas, judėjimus, tas visas grupelės, kuri yra visa ta minė Dievo tauta. Ir kiekviena ta grupelė minė turi kažkokį savo vyresnį, atsakingą ir
Ir mes esam irgi pašaukti būti tais, kurie susodina žmonės prie Dievo stalo. Ir leidžia jiem numalšinti savo alkį Dievu. Bet Dievui tam reikia bendradarbių, ne šiai bendradarbių, bet nuolankių įrankių. Pasitikinčių juo visada. Gėris padaugintas buvo iš mažo kūdikėlio. Ir visi dangaus vaisiai mums išaugo iš mažo garstyčios grūdo. Krikščionybė paplito iš 11 žmonių. Dievui nėra problemos padauginti ir daryti stebuklus, jeigu aš esu nuolankus ir juo pasitikiu.